Mano mylimas vaikas. Ir iš dangaus pasigirdo balsas: Tu esi mano mylimasis sūnus, kuriuo aš giriuosi. Evangelija pagal Morkų, 1 skyrius, 11 eilutė. Myliu šią eilutę ir myliu tą, kuris man tai pasakė. Kaip vaikas nepatyriau daug meilės. Dievo taip man, jo virš manęs išlieta meilė išgydė giliausias sielos gelmes. Iš tiesų, tai buvo taip, iš dangaus kalbėjo Dievas, ta vaikina štai ten, aš be galo myliu. Vienas jis niekur nenueis, niekas jo nemyli. Noriu jam parodyti visą savo meilę. Ir jis pasiuntė Jėzų, kad jį pažinčiau. Taip mirus berniukas tapo laimingu žmogumi. Iki šios dienos Dievas gydo vaikystės prisiminimus ir žaizdas. Aš nesiskandinu blogose prisiminimuose ir jausmuose, bet kartais Dievas man parodo kažką iš praeities. Ir aš galiu paprašyti jo išgydyti. Arba galiu pats nuspręsti atleisti arba prašyti atleidimo. Jo meilė yra tokia stipri, kad galiu atleisti. Nuo tada aš esu visiškai saugus jame. Jis sako, jei tavo tėvas ir motina tavimi palieka, aš esu šalia. Aš niekada tavęs nepaliksiu ir niekada nepamiršiu. Ir jei tavo mama tave pamirštų, aš taip negaliu. Tavo vardas įrašytas mano rankose. Nebijok, aš išpirkau tave. Aš pašaukiu tave vardu, tu esi mano. Tada atėjo laikas, kai jis nebuvo mano gyvenimo centre. Aš vaikščiojau savo keliais, turėjau savo tikslų, bet jis laikėsi savo žodžių. Jis toliau mane mylėjo. Jis viską atidavė dėl manęs. Kai Jėzus kabojo ant kryžiaus, argi jis galėtų palikti mane dabar? Ne, jis buvo man ištikimas. Jis mane saugojo ir vedė, suėmęs mano ranką vaikiškomis pirštinėmis, bet labai kantrai. Kiek kartų jis įsikišo kilo pavojai. Kiek nuodugnių ir netyrimo jis pražiūrėjo ir atleido. Kaip jis gali šitaip mylėti. Kiek daug meilės sujaudina net keisčiausią vaikiną. Taip, mano širdis ištirpsta nuo jo meilės. Dabar aš priklausau Jėzui ir noriu paklusti jam visiškai. Būti jam ištikimas, jį išaukštinti, jam dėkoju. Taip, mano visas gyvenimas turi jį garbinti. Jis vertas. Ačiū Jėzau, tai esi nuostabus, kantrus, nepagiežingas, atleidžiantis, draugiškos, švelnus, nuolankus ir toks pilnas meilės. Per visą gyvenimą niekas manęs nemylėjo taip kaip tu. Tu esi nuostabus, mano gyvenimo viešpatie. Amen.